netrukus. Jakobas Šapas prieš tuomet dar labai jauną Remigijų Markevičių. Remigijus Markevičius turbūt didžiausia visų laikų Lietuvos žvaigždė. Na ir kas įdomu, kad jam teko Olandijos kovotojas į priešininkus. Jakobas Šapas, Olandija. Irgi jaunas kovotojas, taip kad du jaunuoliai susitiks akis į akį ir įsiaiškins, kuris yra kietesnis ringė. Jakobas Šapas, sportininkas, kovojas per savo karjerą 6 kartus didžiajame bušido ringe. Ir vienas iš tų 6 kartų yra čia. Iki tos kovos su Remigijumi Markevičiumi tik 2 kartus lipo į ringą pagal MMA taisyklės kovoti Jakobas Šapas. Ir abi dvikovos baigėsi lygiosiomis. Ir čia yra jam galimybė iškovoti pirmą, tikrai labai didelę pergalę karjeroje. Bet priešininkas toli gražu ne iš lengvųjų. Remigijus Markevičius. Daug dalykų apie jį mes žinome, tiek teigiamų, tiek kartais ir neigiamų, bet tai yra kovotojas, kuris tikrai nepaliko abejojančių jo sugebėjimais. 22 metai buvo jam tada, 1 metro 68 cm ir tik 65 kg Kauno Titano klubo atstovas. Daugkartinis Muay Thai ir Bushido turnyrų nugalėtojas. Pasaulio ZST Grand Prix trečios vietos laimėtojas, pasaulio ZST Grand Prix čempionas. Tai yra didžiausios pergalės. Kiek vėliau po šios dvikovos jam teko nekart lankytis Japonijoje 2006 metais iškovoti tą įsimintiną pergalę per 8 sekundes, kai buvo nokautuota K1 žvaigždė. Remigijus Markevičius. Tuo metu dar nebuvo jis toks garsus, bet pagal tą pačią muziką. Visos karjeros metu Remyga lipdavo į ringą būtent taip. Ir pažiūrėkite, koks nesvietiškas susivedimas. Filmo ašmenis garso takelis ir labai labai susikaupęs Remigijus Markevičius. Kai toks užsivedimas, turbūt sunku tikėtis, jog gali kovotojas kovoti prastai. Markevičius! Ne, dar kartą. Aišku, jeigu dabar Remyga liptų į ringą, net ir būdamas 33 metų, palaikymas Siemens arenoje būtų turbūt 10 kart didesnis nei buvo tada. Dar jis čia labai jaunas, 22 metų, tik pradedantis kovotojas. Ir Jakobas Šapas, Olandija. Mėlynasis ringo kampas, kovotojas gimęs 1982 metais, ūgis 1 metras 68 centimetrai, svoris 65 kilogramai, daugkartinis Muay Thai ir Bushido turnyrų nugalėtojas, pasaulio Jazz Grand Prix trečios vietos laimėtojas, kovotojas atstovauja sporto klubą Titanas, Lietuva, Remigijus Markevičius! Remigijus Markevičius, netrukus prasidės jo kova. Dėmesio, ši kova vyks pagal Jazz taisyklės. Kovotojams esant partneryje negalima smūgiuoti į galvą. Atsiprašau, galima. Ir čia matysime vieną iš tų kovų. Ringo referi tarptautinės kategorijos teisėjas
Romas Navickas. Kovai skiriami du raundai po 5 minutės. Matysime kovą pagal tas pačias taisyklės, kurios jau įprastos šį vakarą. Vėlgi du raundai po 5 minutės. Čia su sąlyga, kad prireiks viso laiko. Gali prireikti, o gali ir neprireikti. Round one. Ir pirmasis raundas. Šiek tiek aukštesnis yra Olandas už Remygą, bet pastarajam kovotojui tai yra įprasta. Jis labai dažnai yra žemesnis su savo priešininkus, tačiau tai jam netrukdo atlikti štai tokias smūgių serijas. Remigijus Markevičius stovėsenoje be jokios abejonės yra stipresnis nei parteryje, tačiau ir čia pažiūrėkite, kokio vikrumo jau tada buvo šis kovotojas. Ir nesigaili, visiškai nesigaili savo priešininko. Dabar yra žymiai geresnėje padėtyje. Marius Misiūnas kiek vėliau yra minėjęs, jog Remigijaus Markevičiaus treneris Marius Misiūnas kiek vėliau yra minėjęs, kad Remyga ir yra ruošiamas tam, jog kaip uraganas žengtų į kovą, į ringą ir viską įspręstų kuo greičiau. Ir mes matome, su kokia jėga ir su kokiu pasitikėjimu jis šio vakaro kovoje. Įlipo į ringą. Taip, dabar nėra pati dėkingiausia situacija jam, nors jis atrodo, kad sugeba užlaužti varžovo sprandą ir iškovoti pergalę. Net būdamas blogesnėje pozicijoje, Remigijus Markevičius viską padaro taip, kad varžovas priverstas pasiduoti. Štai taip baigėsi 7-oji šio vakaro dvikova. Pergalė, trikampių kojų smūgį užkovojo Remigijus Markevičius! Na, labai labai greitai. Maždaug minutę trūko šį kova. Ir 4-oji lietuvių pergalė šio vakaro turnyre. Lietuva 4, pasaulis 2 ir 1 lygiosios. Remigijus Markevičius, na, prie ilgų kovų jis niekada nebuvo įpratęs. Ir dar kartą labai ilgas pasiruošimas bei maždaug minutė kovos. Tiesiog subombardavo jis savo priešininką ir parteryje atliko skausmingą veiksmą, po kurio pasidavė Olandas. Vėlgi, labai geras Olandas, stiprus.